vienas, vienas, du. Labą dieną. Labą dieną. Girdėjau, kad šito numeriu galima pranešti apie galimai skriaudžiamą gamtą. Iš kokio rajono jūs čia skambinate? Kaimas medžioja kaimo gale bebrus. Vaikai ten mato. Čia galbūt Kauno regionai priklauso. Nepadėkit, ragė. Alio. Labą dieną. Labą dieną. Žiūrėkit, toks reikalas, Jonė čia kaimo gale bebrus šaudo, medžioja. Ir įdomu, ar čia brakonieriai, ar čia tėvų medžiotojai. Koks kaimas? Ir ten vaikai mato, kaži kaip, ten kaimo galas ten skambina, sako, kažkas ten darosi. Taip galvoju, kad būtų koks grafikas ar kas, jeigu medžioja, tai kad žinotume, dabar nu neaišku, kas čia tokie. Na, jeigu prie kompiuterio esat... Mūsų... Žinokit, ekipažas, mes laukuose esam. O, gal čia paleimus? Ne, ne, yra Senių rajonė mes. O, tai kur jūs atlėksit? Gal aš su foto... Kažką paskambinsim. Gal aš su fotoaparatu ten pasisklaidysiu biškį. Pasisklaidykit jo, jeigu turit galimybės, tai gerai. O sakykit, galima dabar tokiu laiku medžiot bebrus, sakykit? Galima. Galima, jo. Nu vis tiek aš... Iki balandžio 15 yra, paskui jau jie ten vaikus pradeda vės. Nu vis tiek aš prieš medžioklę. Nu supratau. Gerai. Ačiū jums. Tai žodžiu... Kurapkų nieks nemedžioja. O kam bebrus medžioti? Šalta, kailį? Nu... A labai patinka, kai viską šitą užlėja. Ne, žiūrėkit, kas įdomiausia, tie kas... Nu niekam nieko neužlėja, bet bedavoja medžiotojai labiausiai. Nu aš suprantu, jums ten kokie tie planai gal, pinigai, bet... Žodžiu... Išlaidus, ne pinigai. Kažkaip man duokit tokias išlaidas džipui, kad užtektų, geram šautuvui. Nu, vienu žodžiu, žiūrėkit, linkiu aš jums nepataikyti. Gerai. Nepataikykit į visio.